pirmiausia, nuo ko prasideda tvarus vartojimas, tai nuo pasirinkimų. Pasirinkimai vyksta mūsų galvoj. Ir jeigu mes norėtumėm keisti savo elgseną, tai reikia žinot, kas mus valdo toje du protai, kurie glūdi mumyse. Tai vienas yra loginis, tikslus, paskaičiuojantis. Antras – emocinis ir impulsyvus. Tai pradedant tvariai elgtis, iš esmės, jūs esate visada šiek tiek įkaitai savo emocijų. Tai nereikia pirmiausia išsigasti, jeigu nepavyko tvariai elgtis, nes buvau alkanas, supykęs, laimingas, ar ne, ir nusipirkau ten šokoladuką ar kažką ten visiškai nei ten sveiko, nei teisingo. Reiškia, reikia žinoti, kad mums reikia būti ramiems ir planingiams. Taip vyksta tvarus vartojimas. Taip, tai kai nedaug prisiperkiu krūvų, o ten protingai ko reikia. Ten pavyzdžiui vaisių. Pirmą reikia suvalgyti ir po to galima dar nuvažiuoti. Galėtumėm kalbėti, nuo ko turėtų prasidėti pirmi žingsniai. Ir kad ir kaip būtų jums keista ir keistai skambėtų, tvarus vartojimas prasideda nuo nevartojimo. Reiškia, visiškai priešingai, ar ne? Pirmas žingsnis – atsisakyti. Reiškia, ar tikrai man reikia, o gal aš galiu nepirkti, gal galiu susilaikyti. Tai yra toks pirmas pagrindinis žingsnis. Nes po to jau įsigijus ar daiktą, ar kelionę lėktuvu, ar kažkokius tai, nežinau, rūbus, mes jau sukūrėme tam tikrą taršą. Tai pirmas žingsnis, bet kokį procesą darant pirkimo, pirmiausia, labai stipriai savo užduot klausimą, ar tikrai man to reikia. Gal aš galiu apsieiti be to? Kai tu ne visą suvalgo, tu pusę suvalgo, pusę išmeti. O ką reikėtų daryti? Davalgyti arba įdėti šaldytuvą arba po to pasišildyti. Neišmesti maistą. O ką daryti su jo? Suvalgi ir lieka? Lieka, tai tada pasiūly kitam. Arba jeigu tu pirmą... Jeigu tai ne viename, tu gali įsipilti pirmą mažiau, nuo po to gali dasidėti, negu daugiau prisipilti, o po to nesuvalgyti. Na, jeigu jau įsigijom kažką, nusipirkom kažką, turime galvoti, galbūt mes galim kažko mažinti. Pavyzdžiui, mes, kai kalbam per tvarų vartojimą, tai aišku, turim sritis. Tai yra maistas, tai yra rūbai, tai yra kelionės, tai yra būstas, elektra, vanduo ir visi kiti dalykai, ar ne? Na, paprasčiausiai gal galvoti per maisto prizmę, ar ne? Gal aš galiu sumažinti, pavyzdžiui, savo netvarios elgsenos tam tikrus elementus. Išimti iš savo gyvenimo staiga 100% pasikeisti nėra įmanoma. Reiškiasi, gal aš galiu sumažinti, jeigu nėra pakankamai tvarų valgyti kasdien 3 kart per dieną mėsą, nes ją užauginti yra sunaudojama labai daug resursų, tai gal aš galiu sumažinti, gal aš galiu kartą per savaitę mėsos atsisakyti. Trečias žingsnis, jeigu jau mes įsigijam ar kažką, tai turim nusipirkę, pagalvoti, kad galbūt mes galime panaudoti dar kartą. Galbūt ne pagal tiesioginę funkciją, galbūt galime paskolinti kitam, kad jisai nepirktų daiktų ar ne, nes visokios įrangos, technikos, dažnai jos būna nuperkamos ir stovi pas visus rūsiuose, spintos, tai galbūt mes galime dalintis. Arba dovanoti kitiems, jeigu mums nereikia, reiškiasi, nepulti išmesti veikiančio daikto, nes galbūt jisai gali turėti kitą gyvenimą. Va tokie pirmi žingsniai. Pirmiausia, susilaikyti, atsisakyti, tada mažinti, panaudoti dar kartą, tada rušiuoti, išskirstyti, kad būtų sunaudojamos tos šiukšlės, ir paskutinis – pūdyti. Tai va, pirmiausia, tvarus apsipirkimas, gal nepirkti visai. O šiaip palinkėsiu vaikam jaustis pasaulio valdovais, nes taip, kaip jie gyvens, priklausys nuo to, kaip jie jau dabar pradės elgtis ir negalvot, kad čia visi kiti už juos padarys, reiškia būti savininkais ten, kur gyveni ir ten, kur esi. Ir aš manau, kad jie taip ir elgiasi. Jie yra pasaulio valdovai ir jiems reikia to neužmiršti. Nenusiminti, jeigu nepavyksta, nes kiekvieną dieną gali pradėti iš naujo.